Ne atostogos. Banalūs žodžiai. Banalūs žodžiai. Atostogos vėliau. Nu, ne šiandien turiu vienį. Atostogos, kai užsidirbsi. Dabar banalūs žodžiai. Banalūs žodžiai, būna banalūs žodžiai, būna labai gražūs žodžiai. Ir šiandien žodžiai patys gražiausi yra Birutei. Birutė 50 metų scenoje. Ir tai visai nebanalu, tai yra ypatingai stipru. Bet daina bus banalūs žodžiai. O čiulba gražiai, a? Nu, ką darysi, Lakštingalą? Čiulba gražiai. Neilgus benamis vėjas sniegu jau užpūstė mūsų peidas tėlo nutėlo seniai kartu gyvenusių žodžių veidai kai viskas paprasta rodos visai nebuvai Išėjai, manavo žodžiai nuskambėjo naujai Savimi iš akį Štai viskas, ką man palikė Galbūt Tu patėjai man suprasti Ačiū. Birutė, didžiausias sveikinimas.